dvasios, kad iš tiesų jis būtų kunigas pagal tiesą užimti. Suprasdami, jog ne visuomet mes patys mėgame tuo keliu, kurio kviečia eiti Kristus, ne kartą buvome nuklydę ir nuodėmės naktį, atsiprašykime, kad per tai dalyvautume šventoje mišių aukoje. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir asmenybėmis. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane. Tebesitelkia mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, kad nuvedė mus į amžiną gyvenimą. Jis yra miręs už visus,
Jis
Kartais mes išgirdę vieną kartą klausimą, praleidžiam pro ausis, nelabai išgirsta, dėl to pakartojimą antrą kartą. Kristus nes tris kartus pakartoja šį klausimą. Tai rodo, kaip yra svarbu mylėti viešpatį. Ir viešpas tave vienas broliai pakvietė taip arti būti su Kristumi. Dar daugiau, tiesiog tapti antruoju Kristumi žemėje. Juk viešpas leis tau Dievo vardu atleisti nuodėmes, pakviesti išganytoją ant altoriaus ir taip susivienyti su Kristumi, kad apaštalo Pauliaus žodžiais tariant galėtum pasakyti: gyvenu, tačiau jau nebe aš. Manyje gyvena Kristus, kuris veikia per mane, myli per mane, tarnauja per mane ir trokšta kiekvieną žmogų įkelti į dangų. Tuomet tavo tarnystė, kunigystė,
Dievo garbei ir krikščionių tautos pašventinimui pagal bažnyčios tradiciją, ypač aukodamas Eucharistiją ir teikdamas sutaikinimo sakramentą. Užtarimu bažnyčios šventųjų, už tai, kad yra
išklausyk mus, prašome viešpatie mūsų Dieve, ir šią savo tarnį atsiųsk šventosios dvasios palaiminimą bei kunigiškosios malonės galią, įdant tas, kurį siūlome tau išgyvendinti, amžinai džiaugtųsi tavo dovanų gausa. Būk su mumis, viešpatie šventasis Dieve, visagalinti mesis Dieve, žmogiškojo kilnumo kūrėjo ir visų malonių dalytojo. Per tave klesti visa kas gera, iš tavęs viskas semia tvirtumą. Tu šventosios dvasios galia, kunigiškajai tautai ugdyti, joje paskiri Kristaus, savo sūnaus įvairių laipsnių tarnus. Jau ankstyvesnėje sandoroje atsirado tarnybos atlikti šventoms pareigoms, nes kai Mozė ir Aaroną paskyrė tautai valdyti ir šventinti, jų bendro darbo pagalbininkais išrinkai vyrus kitoms tarnystėms ir pareigoms eiti. Taip gyvumoje, tu Mozės dvasia apdovanoji 70 išmintingų vyrų, kad jų padedamas jis tavo tautai lengviau vadovautų. Tai Aarono sūnums išgėrė gausybę malonių, suteiktų jų tėvui. Įdant pagal kunigų įstatymą, termai aukotų, padangtės auką, būsimųjų gyvybių šešėlį. O galiausiai, tėve šventasis, į pasaulį esantį savo sūnų,
akmenį senelį tėvę, šiam savo tarnui kunigystės garbę, atnaujinti jame šventumo dvasę, tegul vykdo iš tavęs tėvę gautą kunigystės antrojo laipsnio tarnybą ir pavyzdingu savo elgesiu, kas skatina kitus dorai gyventi. Tebūna jis tinkamas. Viešpats Jėzus Kristus, kurį tėvas patepė šventąja dvasia ir galia, te saugo tave, kad šventintum krikščionių tautą ir Dievui aukotum auką.
viešpaties kryžiaus slėpinį. Švietimai užantspauduoja vyskupo ir naujojo kunigo apsikabinimu ir šventuoju pabučiavimu. Turėtų tada neokreskytės dar dėkodamos kunigams už kreipimą į savo tarpą. Išreikšti taip pat šventąjį pabučiavimą. Bet šį kartą mes visi
šventosios dvasios galia, tu ketini išvengti visą pasaulį ir kaip galiu skelbti savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėtekio tavo garbė aukotų tikrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašom, šventosios dvasios galia, pašventink šias paaukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptį švenčiame. Tą naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Tikėjimo paslaptis. Mylėdami viešpatie tavo sūnaus išganytąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir žengimą į dangų, lauktam jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk mintingai savo bažnyčios atnašą į tą vynėlį, kurio aukojimo galima daug kas būti norėti. Tegu stiprinami tavo sūnaus kūną ir kraujo, kaip ir jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Taigi teikia jis tau mūsų kaip amžiną dovaną, kad laimėtumėm dalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija, šventąja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Globok savo tarną mūsų popiežių.
yra šiandien yra vyskupo Eugenijaus Bartulio Ivaitis švenčia 44 metų sukaktį. Jis buvo įvedė ištikimai atvirtum kunigystės pareigas. Amen.